Sveiki, aš bitės profas Karolis. Šiandien papasakosiu, kaip paruošti ir pradėti naudotis Ajax, išmaniaja apsaugos sistema, kuri yra naujosios bitės išmaniosios saugumo paslaugos dalis. Deja, tik nedaugelis pilnai pasirūpina namų saugumu. Ir suprantu, kodėl. Dauguma apsaugos sistemų nėra pigus malonumas. Atbaido didelį įrengimo kainą, o dažniausiai reikia kviestis meistrą. Įdeginėjant sistemas, ne tik sugadinamas interjeras, bet ir sugaištama nemažai laiko. Ajax apsaugos sistema yra išmanusis atsakas visiems šiems stereotipams. Įdiegti Ajax galėsite patys, ir tam neužtruksite net 15 minučių. Be to, ši belaidė sistema yra ne tik moderni, bet ir stilinga. Galite rinktis jos juodą arba baltą variantą. O minimalistinį dizainą derinti prie bet kurio interjero. Tačiau mano galva, svarbiausia, kad Ajax lengvai valdoma tiesiog išmaniuoju. Todėl gali puikiai tenkinti kiekvieno iš mūsų namų ar smulkaus verslo saugumo poreikius. Kas sudaro Ajax apsaugos sistemos rinkinį? Visų pirma, išmanioji centralė, kuri yra tarsi šios sistemos smegenis ir saugiu Jevelio ryšiu koordinuoja ryšį su iki 100 prijungtų įrenginių. Rinkinėje taip pat yra vidaus sirena ir 3 detektoriai – judesio, dūmų bei langų ir durų atidarymo. O jei norėtumėte dar padidinti namų saugumą arba suteikti daugiau valdymo galimybių, galite papildomai įsigyti langų dūžio, vandens nuotekio detektorius, nuotolinį valdymo pultelį, valdymo klaviatūrą ar net lauko sireną. Kadangi ši sistema valdoma išmaniuoju telefonu, visų pirma reikia atsisiųsti Ajax programėlę. Ji yra nemokama ir ją galima atsisiųsti iš Google Play ar Apple Store. Atsidarius programėlę, ji paprašys prisijungti su Ajax paskyra, o jei dar nesinaudojate, ją susikurti. Čia reikės užpildyti kelis laukelius bei patvirtinti telefono numerį ir elektroninį paštą. Susikūrus paskyrą, prie jos reikia priskirti centralę. Tiesa, prieš tai ją reikia paruošti darbui. Įstatyti SIM kortelę, prijungti prie elektros lizdo ir šiek tiek luktelti, kol Ajax užrašas pradės šviesti baltai arba žaliai. Tuomet programėlėje spaudžiame įtraukti išmaniąją centralę. Ją pridėti galime dviem būdais – rankiniu būdu arba naudodamiesi vedliu. Pastarasis būdas daug paprastesnis, jis kiekviename žingsnėje pasufliruos, ką reikia padaryti. Ajax paprašys sugalvoti sistemą unikalų pavadinimą. Tai yra ypač svarbu, jeigu nuspręstumėte turėti kelias sistemas, pavyzdžiui vieną namams, o kitą sodybai. Po to spaudžiame šį QR kodo ženkliuką ir nuo centralės nugarėlės jį nuskaitome. Dabar galime užsiimti detektorių prijungimu ir montavimu. O kad juos būtų paprasčiau valdyti, programėlė paprašys susikurti skirtingas patalpas, priklausomai nuo to, kur ketiname juos montuoti. Aš ketinu kelis montuoti koridoriuje ir vonioje, o likusius šiame kambaryje. Todėl susikursiu 3 patalpas. Kai jau turime susikurtas patalpas, galime priskirti detektorius prie programėlės. Pradėsiu nuo langų ir durų atidarymo detektoriaus ir norint jį įtraukti į programėlę, reikia spausti nuskaityti QR kodą. Tada sugalvojam detektorių pavadinimą, pagal kurį būtų lengva jį atskirti. Bei nurodome, kurioje patalpoje jį montuosime. Po įrenginio pridėjimo programėlėje jį patį reikėtų įjungti. Jungimo mygtuką galima rasti ant nugarėlės po dangteliu. Tiesa, ir pati programėlė parodys vizualiai, kur galima mygtuką surasti. Šis detektorius yra kiek kitoks nei visi kiti. Jis sudaro net 3 dalis. Ši dalis su lempute yra pagrindinė. Montuoti ją reikėtų ant nejudančios durų ar langų dalies, pavyzdžiui, staktos. Šios 2 dalis yra magnetai, ir kurį iš jų montuoti priklauso nuo ploto. Jeigu tik galima montuoti didesnį, rekomenduotume jį ir naudoti, nes didesnės magnetinės dalies veikimo nuotolis yra 2 cm, mažesnės tik 1 cm. Tiesa, šį detektorių galima montuoti ir horizontaliai. Kiekvienas detektorius montuojamas ypač paprastai. Komplektacijoje esančia 2,5 lipnė juosta arba varžtelis. Toliau paruošime veikimui judesio detektorių. Jį geriausia montuoti ten, kur yra didžiausias matomumo plotas. Tam, kad detektorius puikiai veiktų, nereikėtų jo montuoti priešais langus, kurį galėtų pasiekti tiesioginiai saulės spinduliai. Taip pat nereikėtų jo montuoti šalia objektų, kurių temperatūra gali greitai kisti, pavyzdžiui, vėdinimo sistemos šildytuvai. O dabar prie sistemos pridėkime dūmų detektorių. Kadangi dūmai kyla į viršų, geriausiai montuoti prie lubų,
Kad detektorius geriau veiktų ir greičiau užfiksuotų dūmus, rekomenduojama jo nekabinti šalimais vėdinimo sistemų ar dažnai atidaromų langų. O štai šis Ajax sistemos priedas yra patalpų viduje montuojama sirena. Jie geriau montuoti mažiau pastebimoje ir sunkiau pasiekimoje vietoje, tam, kad įsilaužimo atveju ją būtų vagišiams sunkiau pastebėti ir nekiltų noro kažkaip ją užtildyti. Kaip jau minėjau, prie siūlomo Ajax sistemos rinkinio galima įsigyti ir papildomų priedų, kurie padidintų dar saugumą arba suteiktų papildomų valdymo galimybių. Vandens nuotėkio detektorius galėtų išgelbėti nuo patalpų užliejimo ir pakankamai anksti perspėti apie prakiurusį vamzdį ar sugedusią skalbimo mašiną. Stiklo dūžio detektorius reaguoja dužimo garsus net 9 metrų atstumu, todėl jį reikėtų montuoti, nukreipiant tiesiog į langus. Sistemą galite valdyti ne tik išmaniuoju telefonu ar planšete, bet ir keliais papildomais priedais. Vienas iš jų – valdymo klaviatūra, kuri paprastai montuojama arčiau durų, kad vos užėjus galėtumėte suvesti kodą ir išjungti apsaugos sistemą, o išeinant iš namų vėl įjungti. O šis nedidelis pakabukas yra nuotolinis valdymo pultelis, kuris leidžia daugiau nei kilometro atstumu valdyti Ajax sistemą. Pavyzdžiui, vieno mygtuko paspaudimu galėsite ją įjungti ar išjungti. Kai jau visi Ajax sistemos detektoriai sujungti, reikia atlikti kiekvieno iš šių ryšio patikrinimo testą. Na, tiesiog pasižiūrėti, ar jie teisingai reaguoja. O ar tai jie daro, suprasite iš šviečiančios lemputės. Taip pat prieš paleidžiant apsaugos sistemą, rekomenduojama nusistatyti uždelsimo laiką įeinant. Tai aktualu, jeigu sistemą ketinate išjungti jau užeinamus, pavyzdžiui, per valdymo klaviatūrą. Tai padaryti galite užėję į patalpų nustatymus. Be to, Ajax apsaugos sistemą galite sujungti su apsaugos tarnybomis. Ir tai tik dalis Bitės išmaniosios saugumo paslaugos. Jeigu norite daugiau sužinoti apie paslaugą ir jos pasiūlymus, spauskite čia. Būkite išmanus ir saugus.